Pirmiausia, pakalbėkime apie vyresniam amžiuje dažniausiai pasitaikančią situaciją – bedančius žandikaulius. Tiems žmonėms, kurie prarado visus arba daugumą dantų ir kurios vargina paslankus burnoje, judantis ir minkštuosius audinius žeidžiantis tradiciniai išimami dantų protezai, tikrai neturi galvoti, kad nėra jokių alternatyvų pagerinančių gyvenimo kokybę. Puikus to įrodymas – protezavimas ant implantų. Protezuojant bedančius žandikaulius ant implantų, žmogus išvengia klasikinių išimamų protezų trūkumų, tokių kaip skausmo, protezų paslankumo bei sumažėjusio pasitikėjimo savimi. Vienas iš dažniausiai naudojamų ir stabilumą užtikrinančių šiuolaikinių išimamų protezų fiksacijos būdų yra lokatoriniai užraktai. Dantų plokštelėje yra fiksuojamas lokatoriaus metalinis lizdas su tarpine, kuris standžiai įeina į prie implanto tvirtinamą lokatorių ir fiksuoja protezą. Pagrindinis šio dantų protezavimo metodo privalumas yra ženkliai padidėjęs išimamų protezų stabilumas. Kad įprasti išimami protezai, vadinamosios plokštelės, laikytųsi burnoje, dažnai reikia naudoti specialias medžiagas. Tačiau kaip ten bebūtų, dažnais atvejais protezas vis tiek išlieka paslankus. Būtent todėl rekomenduojama išimamą protezą fiksuoti ant implantų tam, kad būtų pasiektas ženklus stabilumas. Tokio išimamo protezo, fiksuoto lokatoriais ant implantų laikomumas tikrai labai geras. Kaip tai atliekama? Pirmiausia, chirurginė dalis. Jos metu pacientui yra atliekama implantacija. Maždaug po 10 dienų pašalinami siūlai ir implantai paliekami ramybės būsenoje 3-6 mėnesiams, kad gerai integruotųsi į kaulą. Po to seka išimamo protezo fiksavimo prie lokatorių, kurie įsukami į prigijusį implantą etapas. Tai atliekama vieno vizito pas gydytoją metu. Visas bedančio žandikaulio gydymas pacientui vidutiniškai trunka nuo 3 iki 7 mėnesių. Viskas priklauso nuo to, į kurį iš žandikaulių mes įsukame implantus. Protezavimo metu viršutinėme žandikaulyje naudojami 4 implantai, apatinėme žandikaulyje ne mažiau kaip 2. Išimamų protezų ant implantų priežiūra ypatingai nesudėtinga. Lyginant su pilnomis viršutinio žandikaulio plokštelėmis, tokie protezai minimaliai dengia gomurį, išlieka atviri gomurio receptoriai. Naudojant minimalų implantų skaičių, pasiekiamas geras kramtymo efektyvumas. Pacientas gali nebijoti, jog protezai iškris kalbant ar valgio metu. Žmogus ir vėl gali mėgautis gyvenimu.